Complain he's being belligerent and Yeah, we don't want to do anything to scare your children. Hostile. Kas bus? Jam, jam. Ir man, ir mašinai, sveika. Po dviejų praleistų etapų grįžti į varžybas, kokios nuotaikos? Jaučiuosi stiprus. O kaip jaučiasi tavo variklis? Dar stipresnis palsėjas po rehabilitacijos. Pirma ar antra vieta? Su Ignu pasikalbėsim, pasitarsim, kuris yra. Pasitarsim, su Ignu pasidėliosim, mesim kapeiką, kuriam pirmą, kuriam antrą, tada nuspręsim mano vietą jau. Per varžybą. Ar sunkia trasą sugalvojat? Ne, šiandien strytas. Strytas, žinai, jie smagu žiūrėti, ne pro. Jiem reikia lengviau, kad jie pasikapotų, kad būtų veiksmo, kad būtų judesio tau žiūrovai, dalyviai. Prie bloko visi įpratę, neseniai buvo tarp kitam kaime. Tai lyderis iš kairės, šiais ir iš dešinės, kad galima būtų bent lyderiui ir kvalui normalų pasistatymą pasidaryti. Tiesiai įsibėgėjau, atideginau, mandžiukas, bam, klausė pavirė, sako, kurį posūkį numušti, tai pirmoje zonoje, ten, manyčiau, reiktų nubrūžinti vidurį buferio. Jo, išimt vidinį moldingą lauk. Nu, ta prasme, arba ten numerio, kur apšvietimas, ten, viduriuką. Šitie visi raudoni bugeliai yra nemušami. Tai mažiau minuso pavadinkim už klipo, geriau plačiau čiut. Taip, geriau čiut plačiau, bet vėlgi, yra irgi minusuojama, nes ideali linija yra ten. Nes šiandien turėtų teoriškai būti vienas radiusas. Viskas briefinge buvo paaiškinta vyram, aiškiai, ir tegu tik pabandu ne tai padaryti. Tai taip, ne? Žinau vieną dalyką. Čia atbulinka reikia padaryti. Čia atbulinka reikia važiuoti. Čia reikia, žinai, ką labai vertinti, geras failas. Matau, jo sakė. Vies gerai ten į tą bloką. Po biškį vis leist, ir žiūrėt, prileist. Nu, pradžiai paliko kokius 5 semus, o po to jau leist galės. Čia važiai gauna. Aska jau daužyti. Į kalniuką, o čia jau nuo kalniuką. Apie tą ir kalbą. Bet sakom, pradžiai reikia 5 semus nuo blokų palikti, o po to gali giliau leist. Jo, iki, gali, bet iki minus 15 cemų. Iki minus 15 gali leisti blokus. Paskui bažbaras baigėsi. Tai pravažiavom Andrus treniruočio ratus, tai ganėtinai įdomiai, pasikeitėm padangas, daugiau gripo. Mašina įdomiai valdosi, to prasme gerai valdosi, reikia dabar gazelio neatleisti, tam tikrose vietose biškai gal per daug gazelio buvo, nes sukibimas geras, tai paskutiniu važiavimu truputėlį paliečiau galų ant blokus, bet panašu, kad viskas gerai, einam į briefingą ir judam toliau, tai va, laukia kvalą. Daug sulaužė? Minimaliai. Pusė iš kabiną, jau galim sakyti. Pūra kniežių ir zateškių. Ignai, kaip tavo treniruotės? Pusėtum. Tikiuosi per kvalą geriau suvažiuosiu. Ar jūs džiugina treniruotės rezultatai? Kažkaip visai vyryčiai neblogai šiandien nusiteikia, tai smagu juo žiūrėti, tai laiko kumščius dabar, kad susikoptų ir kvalifikacijų parodytų savo geriausius rezultatus. Tai laiko už juos. Tada per. Nu, kaip ir gerai, mažukam. Eik, bokštų, gerai, gerai, žiauri šuoju. Čia, žiūrėk, vėl? Na, va, šičia. Įsigandau kokias 4 vietas. Gerai, žiūrėk. Ir duok, tu pakėliu, už tą pirmą. Pirmas, tai jo, tėviškas. Jis ne viskas, tolygiai, gražiai. Gal ten klipė, ne taip jau labai kosmiškai giliai, bet fluidyti viskas buvo. Tursi, visiškai ne taip, kaip pas tave būna. Visai, ne. Pas mane taip. Viskas, manau. Ne, ne, čia, į tą ilgą, va taip va, pro blokus eina, va taip va, mašina, žinai, ir viskas, galvoju spinins. Bet galvoju, čia nekrekždi, nespinins. Ir tada dūmų ir nulekė.
paspaudė gazą. Čia gerai viskas buvo. Gerai. Tave reiktų dabar mušt kaip tą ten imtynininkę. Kurią? Nu, kur Facebook'e dabar visi rodo. Per žandus. Reikėjo prieš važiavimus tą daryti jau. Ne, tai irgi buvo smegenus trinkimas. Viskas normaliai. Nu kaip? Yra kaip yra... Fiškį jau privalgiai. Pavalgim fiškių, pasilakstėm, biškį supratom apie padangas, kažkokius dar dalykus papildomai. Žodžiu, viskas gerai. Startę nustojai fiškės daužyti, tai dabar trasai susiradai ką numušti. Jo, bet labai plačiai norėjo važiuoti, biškį praplačiai, tai va taip ir gavo. Tai kaip Nata sakė, nusprendėjai būti arba pirmas, arba paskutinis, tai va paskutinis būti pirmas. Pirmas, nusprendžiu, arba būsi paskutinis. Jam antros vietos nereik, valai. Pirma arba viskas, pirma. Nu, sugrįžimas. Sakiau stipriai. Ai, tai dėl to tau teko tiesiog apsisukta, ne? Taip. Kažkam reikia užleisti. That's right.
sakė, rytoj laimėsiu. Sakė, rytoj laimėsiu. Tai ką problemos, kas tau šiandien koja pakaiš? Man patinka mediniai medaliai. Nu pralošiau ketvirtą vietą vėl. Nieko, rytoj dar turim laiko atsimt. Svarbu priekis nečiuoštų kaip šiandien. Taip, susitvarkysiu mašinas, nes biški šiandien apdaužėm vieną pusę. Varysim pasiėti. Ką nors keisi mašiną ir rytoj? Taip, vietoj 205, 225 padangas. Taip va. Ar smagus su raketa lėk? Jo. Tas jo nebuvo toks labai užtikrintas, toks... Taip, žinai. Toks... Gerai. Neiš gero gyvenimo. Gerai. Juliu, papasakok mums, kaip sekėsi mūsų treniruotės. Na, tuos truputį treniruotės metu palenkti prieš barą, tai biškai netiko buferių sudėjimai ir visa kita, tai teko remontuot. Truputėlį, bet čia daug nereikėjo remonto įdėti, gan greitai, 10-15 minučių ištrukom ir surinkom atgal viską. Ignas važiuoja tvarkingai, ne mašina sveika, nesudaužyta, ne kabina nei bloko, nei nieko, važiuoja tvarkingai, su jo problemų nėra. Eugenijos mašina, tai pirmu išvažiavimu pavėjo priešininkas ir tiesiog sulindo jam į galą, tai turim, ką turim dabar, kas liko, ką galėjom sulipdim, tiesiog nebeliko detalių, ką taisyti net. Tas poška. Nu, yra kaip yra. O salvius, tai kaip visada, bando gražduti ir ūrą nuplėšti. Ir jau matom, kad dabar tik reikės stiklo pluošto, nes jau nebeliko, ką tiesiog tvarkyti. Tai šiaip netaip susitvarkim, kiek jėgos leido galimybės pratampi mašinams, kad bent jau būtų kažkas panašaus į tą vaizdą, kad yra galas. Tai va, lauksim kvalifikacijos. Gerų važiavimų. Žiūrėk, tie keturi guliukai, kur yra, va čia va, keturi guliukai, žiūrėk, parodys, kaip tu įvažiuoji. Atlikai, tarp tų dviejų įlindai, va taip išvažiuoji. Užteks.
skanus obuolys? Skanu. O ar skanus buvo top 32? Nelabai. Sekdamas dėgiau ir lydindamas dėgiau. Na tai ką, prisibliojau klaidų. Priešininkas irgi šiek tiek prisibliovė, bet mano buvo rimtesnis bliovybės. O šiaip tai iš tikrųjų prieš gaunant taškus kvalifikacijos, mačiau kaip Pauliui šiandien sekėsi. Tai prieš gaunant taškus garsiai pasakiau palapiniai, kad vienintelis, ko nenorėčiau šiandien į poras, tai Laurinkus. Tai ir po to taip sukrito, kad Laurinkus. Nu, bet ką, turėjau iš tikrųjų visas galimybės, bet prisidariau klaidų, tai liudesėlis šiek tiek. You better stand back while I ignite and explode into the scene like dynamite. Blam! Got tear, fat pack, got the jams. Come a long way since it all began. That's right, this is my life. I made the sacrifice. Now comes the fight, now comes the struggle, now comes the strife. Somehow I know everything will be alright. So take cover cause we come correct. And we're not gonna stop cause we're the best. And if you think that I'm lying, just come test. Cause we're taking everything till there ain't nothing left. Shit to the day I try. Don't stop, can't stop, won't stop. I'ma rock this shit to the day I prove. Jis yra nemažai. Ačiū jums ir padėti mums gazuoti ir atrodo. Labą dieną, aš esu Salvijus Budrys. Šiandien pripjovau grybo lydrane. Bet atremiau tėviškai. Čia specialiai, kad greičiau surinktų man naują mašiną. Ką, išbridom iš techninių bėdų, kas yra be galo smagu ir neturėjome didelių problemų. Tai tik tai, kad vat, kolega biški nurengtas, kitas kolega, kaip sakant, turėjo problemų, bet ten tokius ir problemus, kada suteikė mašinai daug gripo, reiškia, reikia pagalvoti ir apie priekinį padangų komplektą, kuris turėtų taip pat daug gripo, kad tau nenustuminėtų. Tai va, turėjom tokių smulkių dalykų, kuriuos reikės ateičiai nusimatyti, bet be galo džiaugiamės rezultatais, nesvarbu, kad ir nepasiekėme nei didžiųjų podiumų, nei ką. Igno ketvirta vieta be galo džiugina, bet kokiu atveju, jinai džiugina vien tik dėl to, kad reabilitavosi mūsų jaunuolis ir iš karto po dviejų praleistų etapų parodė, kad jis dar gali. Taigi, tai džiaugiuosi visais vairuotojais, be galo didžiuosi savo šio savaitgalio komandos darbu, nes tai parodė, kad puikus darbas ir sinchronas yra mūsų raktas į sklandų gerą darbą. Rezultatai ateis tikrai, jų reikia palaukti. Ačiū visiems, ačiū kas palaikote, ačiū rėmėjams, ačiū, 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 ačiū. Iki malonaus.